bet safe. Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai su jumis šiandieną keliamės į Kėdainių areną, kur netrukus paskutinęsias savo namų rungtynės šį sezoną žais. Bet rungtynėms yra paruošusi visus žaidėjus, kurie šiuo metu gali padėti ekipai, visus, kurie yra registruoti LKL kovoms. Mažina Jonavos komandos atsilikimą jūsų, buvo labai gražiai praskirta varžovų gynyba, surastas priekyje Nevėžis Optibet. Ir čia subirėjusi visiškai Jonavos komandos gynyba Marinkovičius. 2-2 su Marinkovičiumi. Veišmantas tiek vėluoja prie jo Maknylas ir užvėlavimą. Po minutės pertraukėlės. Ebo. Nieko nelaukdamas. Iš trijų taškų zonos Samitas Ebo nemelavo. Reimi. Ačiausko užtvara. Reimi iš trijų taškų zonos ir vėl labai paprastai viską daro. Turnyrinė lentelė gana aiškus. Atotrukis didelis, tačiau keli turai dar lieka, keturi. Ebo, už labai toli metai jis, nors buvo likusios dar 8 sekundės, 14. Eretas prieš jo koro užtvarą į kairę. Vėl Šeškus nuėjęs nuo Vaitkus į pagalbą ir na čia negynyba, na Vaitkus. Ir sudėtinga, dabar metimą pataiko Šonas. Šeštasis jo taškas buvo nuo baudų metimo linijos. Reimi. Sugauna dabar perdavimo Zeinas Watermanas. Jonavos klubas greitoje atako. Kreišmontas taip gali užsikurti Jonavos klubas. Nevėžio aptipėt atakos. Šonas Maknylas. Jis meta aukštą trajektoriją netiksliai. Atsikovoja kamuolį pat Šonas Maknylas. Čiovičius dvigubinamas. Ir jis nusimeta kamuolį Justinui Marcinkevičiui. Atsiprašau, Furmanavičius. Rungtynės kol kas Edvinui nepavyksta pasižymėti jam. Šonas Maknylas. Dabar tranzicija metai iš trijų taškų zonos ir 84. Tiesiog žiūrėkime, ką pademonstruos dabar jis. Wow, Amitas Ebo. Kimantas Jinavičius, tačiau čia kalbama apie per karjerą. Tikrus rezultatyvius perdavimus. Ebo vėl deda ant lėkštutės kamuolio koro. Daužo Jonavos Cibet klubą. Perima kamuolį Amitas Ebo, Šeškus, Virginijus Šeškus tiesiog laikosi už galvos. Amitas Ebo gerina Lietuvos krepšinio lygos rezultatyvių perdavimų rekordą. Tai yra 19 asistas įtraukimo į rungtynes. Tikrai tai nėra eilinė diena ofise. Ebo atlieka dar vieną rezultatyvų perdavimą. Justinas Marcinkevičius vienas iš jų. 15 taškų yra pelnęs jis ir taip, 101 taškas po šio. Per visą savo karjerą, ilgametę karjerą Lietuvos krepšinio lygoje yra patyręs kažką panašaus. Ketvirčius, jūs du, kad nuėmė koją nuo akceleratoriaus Kėdainių, kad yra Amitas Ebo. Po tokio sezono. Kėdainių ekipoje po tokio sezono pabaigos sulauks dėmesio. 116-83, panašu, kad toks ir bus galutinis šio. Nuo vakaro rungtynių rezultatas, Nevėžis Optibet įrašo pergalę, sustiprina savąsias pozicijas.